Sveiki, krepšinio gerbėjai, čia laida Energija pergalėms, kurią pristato Lietuvos krepšinio federacijos partneris kompanija Elektrum. Šiandienos laidos svečias Lietuvos krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas. Labas, gerbimas Sveiki. Kolega. Sveiki. Ir šiandien laidoje pakalbėsime apie netrukus lauksiančią Mindaugo Balčiūno išvyką į Jungtinės Amerikos valstijas. Taigi, neužilgo išvykstate už Atlanto ir... Na, kokie pagrindiniai šios kelionės tikslai, žinau, jų yra ne vienas, tai galbūt ir pradėkime apie tai. Taip, ši kelionė buvo suplanuota turbūt prieš pusę metų, tada, kai situacija buvo turbūt kitokia ir su mūsų vyriausiu treneriu ir su kai kuriais žaidėjais, bet bendraja prasme, nors treneris Kazys Maksvytis ir aplankė jau nemažai žaidėjų ir Amerikoje buvo ir susitiko su Jonu ir su Domu, Ir pasprendė, sakyčiau, sportinių klausimų visą eilę, bet aišku, žinant specifiką, ypatingai šios vasaros, kuri yra, sakyčiau, kaip niekad sudėtinga sportinių aspektų, nes faktiškai, jeigu nori sėkmingai sudalyvauti visose varžybose, tai per pusantro mėnesio turi faktiškai du pikus pasiekti, čia aišku, daugiau trenerio klausimas. Bet mums kaip organizacija, kaip federacija, aišku, kiti labai svarbus dalykai, kurie turi būti suderinti su mūsų geriausiais žaidėjais. Tai aišku, visų pirma, mes džiaugiamės mūsų rėmėjų parama ir tos paramos turbūt tiek nebūtų be mūsų geriausių žaidėjų sutikimo dalyvauti įvairiose krepšinio federacijos veiklose. Labai, labai džiaugiamės už tą pagalbą iš kiekvieno iš jų. Bet turbūt daugiausiai mums pagalbos suteikė Jonas Valančiūnas, ne tik aikštelė, bet ir už jos. Ir Jono vaidmuo iš tiesų svarbus ir krepšinio federacijos biudžeto įgyvendinime. Tai norim suderinti visas akcijas, reklaminius filmavimus ir visą kitą iš anksto, nes turėsim faktiškai vieną savaitę, kada rinktinė bus Lietuvoje. Tas reikalauja tokio labai detalaus susitarimo. Tai čia toks pirmas klausimas, aišku, susitikti su Jonu, su Domu, susitikti su Mato Buzalio tėčiu Aidu. Na, apsikalbėta situacija, iš tikrųjų labai smagu matyti tą tokį energingą apsisprendimą Mato ir jis tiesiog skamba ir žiniaslaidoje, ne tik Lietuvoje. Tai didžiulė, sakyčiau, ir padėka jam pačiam už tokį nebejotiną pasiryžimą. Sportiniai dalykai ten daugiau trenerio klausimas, bet tai, kad jis užsidegęs atsuvaus Lietuvai, tai didelė gera naujiena dar viena mums. Ir aišku, yra kitų, sakyčiau, taip pat svarbių klausimų, kuriuos irgi paspręsim. Susitikimai su išeivyje ir dabar, vat, kaip matot, Lietuvoje vieši visai lė mūsų jaunųjų krepšininkių iš Čikagos, iš kitų šalių, Jungtinės karalystės. Tai tas ryšys su išeivyje, jis turi būti stiprinamas ir matom, kiek pagalbos galim sulaukti. Nu, pasarėjai metai parodė Ignas Brazdeikis, Matas Buzelis, Matulevičiaus dukra Aurimo ir kitos žaidėjos. Tai sakyčiau, tai yra mūsų tos jau strateginės globalizacijos vienas iš sekančių žingsnių, kuriuos įgyvenam ir Jungtinės valstijos labai stipri partnerė šitam reikale. Sutiksim su USA basketball atstovais, yra pasiūlymo žaisti su jaunimo rinktinėm kai kuriuose turnyruose, pasaulio čempionate ir kituose. Tai bus visa eilė prasmingų, svarbių susitikimų, kurie, aš manau, padės toliau plėtoti mūsų krepšinio federacijos veiklą. Na, tai kaip suprantu, jeigu jau kalbant apie mūsų pagrindinių rinktinės centrų pasimatymą būtent su jais, tai ko gero kalba eina apie balandžio 12 dienos rungtynės Sakramente, kur susitiks Naujas Orleanas prieš Sakramento Kings. Tai ten taip, su abiem mūsų ąžuolais, ar ne? Taip, yra tik keletą tokių datų per metus, kada abu mūsų pagrindinius vidurio polėjus galima sutikti vienoje vietoje, tai viena iš jų 12 balandžio Sakramente. Ir aišku, pagrindinis klausimas tai yra Jono Valančiūno draudimas. Turim viską paruošti iš mūsų krepšinio federacijos pusės visiem atvejai. Jeigu Jonas bus kontraktuotas toliau, taip, nebus kontraktuotas ir panašiai, tai suderinsim šitas detalės.
Tai dar tiesiog patikslinti norėčiau, kaip ir minėjot, sulig šio sezono pabaiga, Jono Valančiūno sutartis su Naujo Orleano Pelicans baigėsi, jis tampa laisvu agentu, na ir tikėtina, kad galbūt vasaros kažkurio metu pasirašys naują sutartį, tačiau tuo atveju, jeigu, tarkim, naujos sutarties pasirašymas užtruktų, kaip būtų sprendžiamas toksai klausimas, kad Jonas galėtų prisijungti laiku prie rinktinės. Tai vienas turbūt iš pagrindinių vizito tikslų pasakyti Jonui, kad tikrai nebus jokių problemų. Įspręsim, čia apie finansus net nėra kalbos, įspręsim visus klausimus, kad Jonas ramiai galėtų koncentruotis tik tai į krepšinio pergalės. Bet tas kelias, neturint sutarties apdrausti Joną, jis egzistuoja? Reiškia, be abejo, egzistuoja ir mes nekartą esam tai darę. Tai kainuoja, aišku, brangiau, bet turim ir Lietuvos partnerius, dirbam ir su NBA draudikais, tai čia yra tik finansų klausimas, iš principo, kuriuos mes tikrai išspręsim. Tai Jonas bus pilnai draustas, dar geriau, jeigu Jonas jau bus pasirašęs tam tikrą sutartį, manau, kad stiek, jis vis dar yra pačiame jėgų žydėjime, demonstruoja tikrai gerus rodiklius ir sakykime, nebejoju, kad jis ras komandą, bet jeigu užtruktų, aišku, tai bus faktiškai vasaros pradžia, dar tie pasirašymų langai tik tai atsidarys, tai jams dėl to galvos tikrai neskaudės, dėl draudimo konkrečiai. Su domu taip turbūt daugiau. Toks susitikimas dėl supažindinimo su paskutiniam detalėm pasirengimo, šiek tiek koreguojasis, na, tikrai nelinksmo praneš, bet NCA organizacija nedavė leidimo Arizonai žaist su Lietuva, su Lietuvos rinktinė. Pagrindinis argumentas, kad studentai nerungtyniauja su profesionalais. Nu, jie taip sutraktavo, buvo gautas visų pirma FIBOS Zaklio, Andrėjo Zaklio leidimas, tada buvo gautas USA Basketball, Jim Tully leidimas ir liko tik NCAA ir to negavom. Tai šiek tiek koreguojas, aišku, visų pirma konsultavome su vyriausiu treneriu Kaziu Maksvyčiu, ar jams būtinos tos rungtynės dar vienos. Na, čia jau tą buvom iškomunikavę, kad tai buvo labai komerciškai naudingos krepšinio federacijai, už tai buvom sutarę gauti 100 000 dolerių ir plius čarterį iš Arizonos konkrečiai tiesiai į San Juan miestą. Na, neįvyko tai, bet perdėlėjom visą kitą. Treneris Kazys Maksvytis neakcentavo labai didelės būtinybės šitų rungtynių, tai taip, kad skirsim tiesiai į Puerto Riką po slovėnų rungtynių. Tačiau turbūt galime patvirtinti, kad rungtynių tarkim, JAF arba Kanadoje su to tikslu, kad aklimatizacija įvykdyti jau nebebūs planuojama. Taip, labai daug pastangų ir iš tiesų labai dėkingi Kanados krepšinio bendruomeniai. Tai buvo kelių dienų skirtumas. Kanada pradeda pasirengimą 27 dieną berods, na, iš karto po draftų NBA. Taip. Ir jeigu ten diena būtų anksčiau bent jau, mums būtų tikę, bet jiems netinka, tai nežaisim. Torontas labai laukia šitų rungtynių. Vien dėl Jono Valančiūno, Igno Brazdeikio, tai būtų didžiulė šventė, bet nepavyko. Tai, žodžiu, trenerio sprendimu mes tiesiai keliamės į Puerto Riką ir ten turėsim ramų adaptacijos periodą. Ir sakyčiau, tai turbūt bus geriausias kelias pasirengti. Na ir tai sutvarkius pagrindinius Lietuvos rinktinės klausimus, kokie dar kelionės metu kelionės laikai. Taip, yra du tokie dar uždaviniai. Visų pirma, aišku, reikia padėkoti Aurimui Matulevičiui, kuris labai stiprina tą ryšį su jungtinėm valstijom. Pats puikiai pažinodamas krepšinio rinką ir žmonės išeivijos ir juos apjungdamas. Ir jo tikrai nuopelnas yra, kad dabar vieši kiek ten 5-6 Amerikos lietuvės, kurios tikrai neabejoju dalis įsijungs į Lietuvos rinktinės. Tai Aurimas yra padarė susitikimą su sėkmingai verslus beplėtojančiais lietuviais, išeivijos lietuviais, būtent Kalifornijoje, kurie aktyviai remia įvairias socialinės iniciatyvas. Ir žinau, jau yra pažengusios sakykime, tai pokalbiai ir net sprendimai paremti tam tikras
Lietuvos krepšinio organizacijas, kurios atitinka jų kriterijus, tai aš noriu įsigilinti į tuos kriterijus ir kaip įmanoma daugiau Lietuvos krepšinio klubų, komandų, organizacijų paruošti vat, tokiam formatui, kad įsipaišytume į tuos paramos fondus. Tai mes turėsime susitikimą Los Andželė. Ir taip pat Los Andželė susitiksim su investuotojų fondu, kurie investuoja į technologinius startuolius. Krepšinio federacijos sekantis plėtros etapas nebejotinai yra susijęs su technologijų vystymu, konkrečiai krepšinio technologijų. Mes išmanom tikrai gerai daugiametį krepšininkų rengimą ir, sakykime, ją skaitmenizuoti visą tą rengimo procesą ir patikinėti, sakyčiau, va, tokiom rinkom, ypatingai tokiom rinkom kaip Amerika, tai būtų didžiulis kokybinis proveržis mūsų ir didžiulė perspektyva. Mes jau sėkmingai perdavinėjom žinias Azijoje, ar Indonezijoje, ar Filipinos, ar Kinijoje, Taivane, bet technologiniai sprendimai leidžia komercializuoti daug kartų greičiau ir ženkliai gauti didesnės pajamos. Tai sakyčiau, kad šiam momentui tai būtų atsekantis organizacijos vystymo kaip ir uždavinys, kaip ir kryptis, ir tam reikia geriausių specialistų. Tai, kaip sakiau, su konkrečiai investicinių fondų vystytojais turėsim Santa Monikoje susitikimą balandžio 3 ir bus labai įdomu išgirsti jų nuomonės, prisiderinti prie jų investicijų krypčių ir panašiai. Tai manau, kad vėlgi tai yra dalis globalizacijos uždavinių, kurios sėkmingai įgyvendino. Tai va tokie pagrindiniai ir čia prabėgs tą savaitę gana greitai ir pargrįšim jau su konkrečiom naujienom. Kągi, puikus planas, geros kelionės ir lauksime rezultatų iš jo sugrįžtant. Gerai, dėkuoju. Čia buvo laida Energija pergalėms, ačiū žiūrėjusiems ir iki pasimatymo kitą kartą. Svarstote apie saulės elektrinę? Sunkius darbus palikite mums, o jums teliks mėgauti saulę. Elektrum. Viskas apie energiją.